Koks sutapimas. Tik atvykus televizijai, jie mano brolį ėmė gydyti, sako Ramunė. Nu, vat, kai jūs žiūrite į savo brolį ligoninį, kokios mintys jums vat, kyla? Kartais nu, net nesinori tą palatą. Kita tema – Saulių paliko žmona. Vyras nepatenkintas ir nesupranta, kodėl jis turėtų dalinti su ją turtą. Nieko iš jos nebuvo. Gyveno nuo algos iki algos, pakėliau nuo žemės iki savęs ir dabar turiu su ko kariauti. Prieš srovę antradienį 8 vakare.